Šiandien 7 Kauno dienose. Mes, sakykime, atkasam ir po to vėl užkasam ir tas lieka tik tais popierių. O jeigu aš parašyčiau baisių eilėraščių, o kad nebūtų taip jau visai baisu, tai parašiau dar ir gražesnių. Jūs turite dvi galimybės. Neužmerkti kairės akies, jeigu žiūrit su dešine. Ir kitas dalykas, šypsokitės jam. Apie kalėdinės nuotaikas Kauno senamiesčio istorinėje aikštėje ir tyliai palaidotus archeologų radinius. Kaune sujudimas, ardomas vos prieš mėnesį suklotas grindinys, ypatingos svarbos ir reprezentacinėje Kauno vietoje, Kauno Rotušės aikštėje. Susisiekus su kultūros paveldo departamentu telefonu buvo patvirtinta, kad naujai suklota grindinio dalis iš tiesų ardoma. Kodėl? Buvo pasiūlyta kreiptis į rangovą. Autokaustos direktorius Jevgenijus Vilo mielai sutiko pašnekėti telefonu. Ir kai padarėm bandomąją ruožą, pastebėjom, kad akmuo juda ir ateityje bus problemų. Tai net pusmečio nebūtų ta gatvė ištvėrus? Dėl pusmečio ten ar kiek, bet tikrai ten būtų tas sprendinys, nebūtų ilgamžis. Netrukdykime grindinio ardytojams ar klojėjams darbuotis. Pradėkime nuo archeologinių tyrinėjimų, kurie ko gero dar įdomesni už grindinio istoriją. Tokio masto archeologiniai darbai šioje teritorijoje buvo vykdomi pirmą kartą, teigia čia dirbę archeologai. Atkasti seno Kauno grindinio ir pirmojo Kauno paminklo likučiai, kelios viduramžių vaško lydimo krosnės ir šalia stovėjusių pastatų pamatų liekanos. Deja, archeologų radiniai buvo užkasti. Miestui nereikia? Čia jau yra kaip ir savivaldybės toks sprendimas, ką jį nori eksponuoti, o ką jį nori tiesiog, išsaugot, bet palaidot, taip sakant, užkast atgal. Skaičiau tą projektą bendrą dar prieš darbų pradžią. Tam projekte jau buvo aišku, kad yra čia pamatai, taip, kad yra daugiau tų krosnių, taip toliau, bet buvo sprendimas, kad užtenka tos vienos krosnės, kurią mes matom, kad užtenka jos, kad kitų eksponuojama nebus. Visą laiką norėtųsi, kad daugiau būtų palikta tų eksponuojamų dalykų, kad žmonės galėtų pamatyti, nes dabar truputėlį vis tiek liūdna, kad mes, sakykime, atkasam ir po to vėl užkasam ir tas lieka tik tais popierių. Užkasę archeologinius senamiesčio radinius einame toliau Rotušės aikštės grindiniu, kurio viena dalis buvo sudėta nesilaikant paveldo reikalavimų. Paveldosaugininkai ketino kreiptis į teismą. KPD rekomendacija yra viena pagrindinė - saugoti vertingasias savybės ir saugoti Rotušės aikštės ir senamiesčio autentiškumą. Tai kiek mes jos praradome, tai pati savivaldybė buvo priėmusi sprendimą tokį ir nestabdė darbų, ką mes reikalavom, rytiniai išklotiniai, gatvės rytiniai išklotiniai. Išklota jau nupjautais akmenim. Automatiškai tos autentikos nėra išlaikyta tiek, kiek privalo būti išlaikyta. Jeigu yra suderintas projektas, išduotas leidimas vykdyti tvarkybos darbus, tai mes tam ir esam, kad kontroliuotume, o ne ta prasme, ką noriu, tą ir darau. Kaip sakant, savivaldybė pati savanoriškai, savavališkai priėmė sprendimą ir padarė taip, kaip padarė. Bet tai panašu, kad savivaldybei nelabai rūpi kultūros paveldo departamento nuomonė. Čia savivaldybės reikia klausti, rezultatai akivaizdus, koks požiūris yra kultūros paveldo reglamentuojančias teisės aktus, autentiškumą, istorinės vertybės. Iš visos Lietuvos suvežti ir daugiau nei 100 metų miestiečių kojomis glūdinti Kauno senamiesčio akmenys šiandien suversti Aleksoto, Dariaus ir Girėno aerodrome. Lyg ir saugomi, bet paprastai vartai čia atviri. Asmenukę pasidaryti verta. Įdomu, ar asmenukę pasidarė architektas Kęstutis Mikšys, Rotušės aikštės projekto vadovas. Tai žodžiu, viena kraštinė bus su nupjautais, o 3 ne. Taip. Ar galite paaiškinti, tai kodėl tada taip nevienodai? Negaliu paaiškinti, šnekant, už tai, kad toksai buvo užsakovo noras. Tai mums pavyko tik tai, ką nuveikti, tai su departamentu, kad būtų kitos kraštinės nepjaustytos. Yra įstatymuose, yra ten tokia galimybė vertingąją savybę pritaikyti.
Tai reiškia, yra, kad galima dalį vertingosios savybės pažeisti ir kad būtų pritaikyta visuomenės poreikiams. Tai yra mamos su vežimais, vežimėliai, neįgaliųjų ir taip toliau. Čia ko gero savivaldybės yra vėl toksai požiūris, kad remtis į visus reglamentus, kurie neleidžia išlaikyti autentiškumą, bet tai yra jų nuomonė, tai jie pritaiko savo situacijai, bet visos problemos gali būti spręstos ir pritaikyta tiek neįgaliesiems, tiek visiems kitiems miesto gyventojams, visuomeniai. Man tai čia yra pavyzdys pietų kraštai, Italija, kur yra tūkstančiai miestų, miestelių, vis tie grindiniai, dalis nuo Romos laikų, jie likę, jie nepjaustomi, paklojama po jais ir komunikacijos, ir viskas padaroma, ir važinėja, ir nekyla tam nieko problemų. Nu, pas mus kažkaip atsiranda problemos ten, kur jų lyg ir nėra. Iš tiesų skauda širdį, kad yra žalojamas šita autentiška savybė, naikinama ir iš tikrųjų, keičiamos apskritai tada Rotušės aikštės vertingųjų savybių pobūdis šitokio elgesio. Juk turim suprast, kad tai yra ne šiaip vietinės reikšmės, tai yra nacionalinės svarbos objektas. Rotušės aikštė su pačia Rotušės pastatu yra nacionalinės svarbos objektas. Kauno Rotušės aikštės projektas jaunų Vilniečių architektų premjera. Iš pat pradžių sulaukė patyrusių kolegų kritikos. Beje, ir paskelbtame konkurse jie liko treti. Juos aplenkė Lino Tuleikio vadovaujama architektų grupė. Išankstinėse dėrybose šią architektų grupiai pasirodė keista iškelta viena sąlyga. Jie neva turėtų padaryti tokius sprendimus, kokius nurodytų užsakovas. Tai yra Kauno savivaldybė. Dalyvauti dėrybose Tuleikio grupė atsisakė. Pasak Lino Tuleikio, to, kas šiandien klojama, grindiniu vadinti nebegalima. Jeigu anksčiau, reiškia, akmenys, kurie buvo grindinio akmenys dedami, derinant kiekvieną akmenį prie kito akmens ir taip surišama kaip ir grandinė, kaip megztukas, reiškia paviršius, o per siūlės vanduo laisvai galėjo nutekėti ir predrenuotą sluoksnį į gruntą susigerti. Tai buvo teisingas, geras sprendimas. Dabargi sukuriama, uždaroma aklinai, reiškia, žemė atskiriama nuo paviršiaus betoninę plokštę. Filmuodami Rotušės aikštėje stebėjome autentiškus akmenis, užliejamus regis skystų cemento mišiniu. Jo, ten yra sausas mišinys cemento. Ne, čia nėra naujovė. Panašiai principų buvo ir Vilniaus gatvėje, kiek aš žinau, buvo daroma. Vilniaus gatvės akmenys po tokių maudynių cemente atrodo prastai. Prarado savo spindesį ir spalvą. Pasigirdus kritikai, savivaldybė savo internetinėme puslapyje pakvietė kauniečius įvertinti naują Rotušės aikštės dangą. 80% atsakiusiųjų ją vertino palankiai. Tokios apklausos, tokios imitacijos, reiškia, žmonių nuomonės. Klausiama tokių dalykų, kurie yra specifiniai, techniniai, technologiniai dalykai, kur visi žmonės negali išmanyti. Tai lygiai taip pat galima būtų pasiūlyti padaryti apklausą Visvaldui Matijošaičiui, ar jam dėti stimuliatorių, ar jam šuntuoti, reiškia, kraujagyslės. Tegu paklausia žmonės pasakys ir tada gydytojai padarys taip, kaip žmonės pasakys. Nu, čia yra absurdas. Prisidėkime ir mes prie savivaldybės apklausos. Pakalbinome miestiečius ir miesto svečius senamiestyje. Tai va tas sovietmečio sugriautas dalykas, tada reikėtų daugiau elementų atstatyti, ne vien grindinio reikalauti, bet, taip, tai nėra iš tikrųjų dabar. Bet man, kaip žmogui, dabar yra žymiai patogiau eiti. Pasižiūrėkit, kaip čia yra. Vilniaus gatvėje. Tai galima normaliai vaikščioti, o jeigu autentika bus išpūsti akmenys, tai kaip žmonėms vaikščioti, kaip vaikams važinėti dviratukais. Bet autentiška visą laiką yra, kaip ir tikriau. Tikrumas yra visą laiką pirmoji vietoje, bet ne visą laiką yra galimybės matyti. Autentiškumas geriau. Aš esu užsienietė, atvykau iš Prancūzijos, atvykau čia dėl senų, o ne dėl modernių dalykų. Geriau saugoti autentiškumą. Aišku, klausimas, ar yra galimybė išlaikyti tą autentiką, kaip kadaise. Jei tokia galimybė yra, žinoma, geriau saugoti, nes vis tik taip saugomas kultūros paveldas.
Gaila, kad Kauno savivaldybė nerado žmogaus, kuris galėtų komentuoti situaciją. Kai tik suras, prie šios temos grįšime. Rotušės aikštės remontą planuojama baigti iki Kalėdų. Kalėdų laukia Rotušės aikštės rangovas. Mes darom visas pastangas, kad eglutė būtų tenai. O ko laukiate po eglute, ko tikitės? Mes geros nuotaikas, patenkintas visuomenės. Jono Staselio paroda apie legendinį Miss Lietuva konkursą apvažiavo beveik visą šalį. Jonas Staselis prisistato trumpai – fotografas ir kultūros prodiuseris. Jonas Staselis vaikystėje, prisiminkite kokią išdaigą. Aš buvau gal kokių 2 metų, 3 metų. Turėjau tokį seną dėdės padovanotą fotoaparatą, tokį su dumplim, tokį atsidarantį ir man pasakojo Palangoj prie jūros. Fotografavau praeivius. Ir buvo įdomu tai, kad jaunimas sustodavo, papozuodavo, vyresni pasipikdindavosi, ko čia vaikis čia stabdo jos taip toliau. Ir pabandžiau tą pratęsti, jau grįžęs į darželį. Tada darželiokai pradėjo klausti, o tai kur tos nuotraukos, nes namuose, tai mes po fotografavimuose, tai turim tas nuotraukas. Aš tada pradėjau juos piešti ir atnešdavau tokius lapus nupieštus, kai kur ta ranka išeidavo iš galvos netgi, ar kaklo maždaug. Tai jie pasakė, ne, čia ne ta fotografija, tai taip mano pirmas bandymas tapti fotografu buvo entuziazmas numuštas. Neseniai Kaune eksponavote kaukių balių apie legendinius gražuolių konkursų užkulisius. Jei reiktų šiandien rinktis Miss Lietuvą, ar standartai tie patys? Ar reiktų iš viso rinkti tą Miss Lietuvą? Čia yra klausimas. Vienas iš parodos kuratorių buvo Liutauras Degėsys, rašytojas filosofas, jis labai gražiai pasakė, nepriklausomybė mums padovanojo, o laisvė ir demokratija mums reikėjo kurti taip, kaip mes ją suprantam. Tai tuo metu tam pirmam dešimtmetį, nes iš esmės paroda kalba apie pirmą nepriklausomybės dešimtmetį per grožio konkursų prizmę. Mes ir kūrėm tą laisvę ir demokratiją taip, kaip supratom. Bet ar šiandien reiktų? Mes esam labai tokioj būsenoj, kai mes negebam kritiškai mąstyti. Kritiškai mąstyti visom prasmėm. Nuo kasdieninio gyvenimo iki politikos, geopolitikos ir taip toliau. Mes plaukiam pasroviui. Tai jeigu tuo metu dar žmonės, žinoma, tai buvo virsmas, visuomenės visa kita, bet manau dar vis tiek to kritinio mąstymo buvo daugiau. Tai jeigu mes dabar, čia aš galiu ir klyst, mano supratimu, kai to kritinio mąstymo yra vis mažiau ir mes turėsim kažkokias tai ikonas kas metus, tai gali būti dar prasčiau, kalbant apie visuomenės kritinį mąstymą. Nes, žinot, turėti ikoną, turėti dievuką ar karalienę ir paskui bėgti iš paskos, o kitais metais dar iš paskos ir dar iš paskos. Man parodos įkvėpimo šiai parodai buvo kelios nuotraukos sukurtos Kaune, jos ne iš grožio konkursų. Aš 95 pabaigoje, 96 vasaros dirbau laikinoje sostinėje. Ir birželio 1 numerį mes buvom sumastę, redaktorius sumastė, kad reiktų padaryti tų metų, pajūrio madų, ten bikini madų nuotraukų pristatymą laikraščių. Ir buvo 3 merginos, kurios buvo nusamdytos iš modelio agentūros ir tuo metu stovėjusiam Merkurijui, jos persirengdavo su maudymosi kostiumėlis ir eidavo į Laisvės alėją prie fontano 96 gegužės pabaiga. Fotografuotis. Jūs įsivaizduojat, kokios buvo žmonių reakcijos. Ten netgi iš tų 3 merginų viena nuolat juokėsi, nes jinai pati suprato tą absurdą, kuris vyksta. Tai, jūs įsivertinkit, kad aš tuo metu dar buvau ilgais plaukais, tai aš kai grįždavau į redakciją vakarop, tai iš tam tikrų bromų Laisvės alėjoj berniukai žiūrinėdavo, taip sakant, įdomiai į mane, bet, kadangi beveik 2 metrai, tai, praeidavau. Tarkim, yra šita fotografija, sakykim taip, 4 iš 5 lankytojų parodos ją laiko numeris 1. Po vieno iš pirmųjų parodos atidarimų aš sulaukiau messengerių žinutės, atsiuntė jauna moteris apie kokį 30 metų šitą nuotrauką ir parašė tokią žinutę, sako, bet juk visos moteris gražios. Ir aš jai sakiau, kad man šita nuotrauka yra ne apie grožį, tai yra apie patirtis.
Yra vienos patirtis ir kitos patirtis. Čia yra atvažiavę italai, pirmas įspūdis. Aš suprantu, kad man kažkokias 2 valandas laukiau, kol tas momentas įvyks. Ta prasme, aš mačiau jų reakcijas, bet reikėjo tiesiog kompoziciškai sudėstyti. Čia taip pat 95 metai merginos važiuodavo savaitei į Palangą repeticijom, ten choreografiniam repeticijom pasiruošimom ir jas dėl viso pikto dar saugojo policininkai. Nes dar pakankamai buvo banditizmo laikų dar buvo likę. Labiau, žinokit, tie policininkai jautėsi nepatogiai negu merginos. Dar kelios fotografijos. Čia yra kokie 96-97 metai. Vilniaus sporto rūmai, jų foje vykdavo repeticijos, bet įdomiausia yra tai, kad dideli langai ir už tų didelių langų, kaip aš sakiau, ir aš rodau jau, kai rodau tą parodymą, rodau daugiau nuotraukų, rinkdavosi chebrytė, va tokie berniokai ir jie pro langus žiūrėdavo. Čia yra man tokia viena buvo iš tokių įdomesnių nutikimų. 95 metais buvo atvykusi į Miss Lietuva konkursą Miss Pasaulis Aišvarija Rai, kuri yra ir aktorė, jinai 1994 Miss Pasaulis. Ir ją saugojo 4 apsaugos darbuotojai, 1, 2, 3, 4. Jinai buvo daugiau negu gražuolė, aš kalbu žmogiškąją prasme. Jinai buvo žmogus tas, kuris švietėjo gerumu. Man tai tam tikrai kaip ir ikoninė nuotrauka. Čia yra žmonės stovi, su kuriais jinai kokį porą valandų bendravo ir jie vis tiek stovi prie Kristianos lango, dar ją išlydi. Čia yra žmonės kitoj gatvės pusėje žiūri kaip pasaulio stebuklą. Čia tie vaikai, kurie laukia porą valandų prieš ir dar porą valandų laukia, kol jinai išeis. O žmogus spindi gerumu, nesusireikšminimo gerumu. Ir dar galbūt vieną nuotrauką, kuri man artimiausia kaip autoriui. Čia yra tie patys Vilniaus sporto rūmų foje, čia matot visokius rangerius, dar kažką. Čia yra stovi kažkokia organizatorė, su tokia cigaretė. Ir čia išeinančios merginos. Jos išeina repeticijai. Ir jeigu jūs pasižiūrėtumėt skirtingos nuotaikos, viena išsigandusi, viena tokia einanti jau aiškiai į priekį, kita dar nežinanti. Tas laikmetis, ta jų emocinė būsena, nes vienos ateidavo nugalėti, būdavo praktiškai kiekvienais metais 1 ar 2, kur sakydavo, kad aš atėjau ir aš nugalėsiu. Vienos ateidavo tiesiog, pasakysiu nelietuviškai, bet tai turbūt geriausiai atspindėtų jų nusiteikimą just for fun. Kai kurios tiesiai nesakydamas, bet labai aiškiai buvo, kad atėjo turtingo vyro susiras ir net nelabai to slėpdavo. Ir va tas nuotaikų rinkinys man labiausiai atspindi tą laikmetį. Jos visos skirtingos. Jos visos viena į priekį, kita išsigandus, kita pasimetus, kita dar tik eina. Tai man, sakau, pradėjau tą fotografiją, kuri labiausiai yra žiūrovų pastebima, o šita yra artimiausia man, jinai labiausiai atspindi tą galbūt, ką norėjau perteikti parodą. Yra tokia istorija galbūt, kad iš kur atsirado ant 7 tas brūkšnelis. Tas padavimas liudija, kad Mozei siūlė išbraukti tą 7 Dievo įsakymą. Bet aš jums palinkėčiau, kad jums nesiūlytų niekas nieko išbraukti, o ateitų tie žmonės, kurie į laidą ir Kaune rastųsi tie žmonės, kurie kūrė ir dalinasi. Esame Žaliakalnyje, gražiausioje Kauno vietoje, kur sklando netikėtos istorijos ir kvepia knygomis. Susipažinkite, rašytoja Daiva Čepauskaitė. Kilo tokia mintis, galvoju, o jeigu aš parašyčiau baisių eilėraščių, tai yra išbandyčiau siaubo literatūros žanrą būtent poezijoje vaikams, nes pradėjau vaikų klausinėti, ko jie labiausiai bijo. O kad nebūtų taip jau visai baisu, tai parašiau dar ir gražesnių, todėl ir pavadinimas toks baisiai gražus eilėraščiai toks. Jau 8 metus 2 draugės, 2 rašytojos Daiva Čepauskaitė ir Audronė Meškauskaitė susitinka Žaliakalnyje, mažame žaliame namelyje, kuris netikėtai pavirto į žalią kalną. O, labas, jūs jau čia? Tu su dviračiu? Ai, nu aš jau tavęs laukiu. Padirbėsim, daug turim nuveikti. Vienas kambarys ir vienas kompiuteris, prie kurio dažnai gali rasti palinkusią Daivą. Baigusi mediciną, vaidino Kauno nacionalinėme teatre, dabar dar ir dramaturgė.
Audronė – rašytoja, redaktorė ir vaikų literatūros žinovė ir žinoma leidyklos sargas Labradoras Marsas. Čia yra pagrindinis toks mūsų knygų sandėlis. Čia pakuojamos siuntos. Čia, tarkim, yra mūsų pati naujausia knyga. Tėtė daro gėdą, irgi ypatingai graži knygelė. Neturėdamo žalio supratimo apie leidybos verslą, moteris nėrė į savotišką avantiūrą. Įkūrė įmonę, turėjo ir įmonės antspaudą, logotipą, tik neturėjo rankraščio, kurį galėtų išleisti. Pirmiausia, tai apskambinau visus savo draugus rašytojus, sakau, gal turite kokį rankraštį vaikams, nes kokia leidykla be knygos. O niekas apie mus nežino, apie tokią leidyklą ir niekas mums nieko nesiunčia ir nesiūlo. Tai galvoju, nu kągi, galiu aš ir pati parašyti tą knygą. Pirmoji Daivos knyga sulaukė neįtikėtinos sėkmės. Be lėkštų juokų ar nudailinimų, neįkyriai skleidžiant socialinę žinutę apie gyvenimo vertybės. Mes nė vienos knygos turbūt neišleidom tik dėl to, kad jinai mums uždirbtų daug pinigų. Bet aišku, mes norim, kad jas pirktų, nes kitaip, jeigu mes neparduosim tų knygų, mes negalėsim leisti kitų. Tada kokia prasmė tas knygas leisti, jeigu jų niekas neskaito. Tai irgi čia yra visą laiką tas toks kompromisas. Bet kaip nesiekiant didelių pelnų atsirasti greta šio laikinio vaiko pomėgių, kurie nebūtinai yra knygų skaitimas. Leisti knygas ir negalvoti, ar jos bus išpirktos, gali tik idealistai. Čia jau gal per garsiai pasakyta, net nežinau. Mes čia, bent jau pradžioje tai tokio tikrai nebuvo tikslo. Mes tiesiog susitikom daryti tai, kas mums įdomu. Ir tas procesas tave kažkaip pagauna, tada jų knygos įdomios, kažkokios savitos. Ir tada taip netyčia tampi idealistu, bet šiaip tai tokio tikslo nėra. Bet to idealizmo turbūt vis tiek kažkiek yra, nes kitaip koks durnius darys tai, kas yra visiškai nepelninga. Leidžiant knygas nuobodu nebūna. Diskutuojama su knygos autoriais ir dailininkais, kol išrenkamas gražiausias knygos viršelis. Sėkmės laukti nereikėjo. Naujosios leidyklos knygos tapo metų geriausiomis. Žiūrint pro tuos skirtingus filtrus, mes matome truputį kitokį vaizdą ir sumanymas yra toks, kad viena spalva rodo, kaip tas personažas jaučiasi, kita, kaip jį mato kiti žmonės, nes dažnai žmogaus viduje yra viena, išorėje jis atrodo visai kitaip, galbūt jis juokiasi, o viduje verkia. Šita knyga yra labai šviesi ir labai graži, bet ją parašęs autorius Volodimiras Vakulenko, jis nužudytas rusų okupantų šiame kare, kuris šiuo metu vyksta Ukrainoje. Ir tai buvo mūsų kaip ir palaikymo sumanymas. Sąmoningai pasirinkom šį autorių, kad jo kūryba sklistų toliau po pasaulį. Tokiu būdu ir remiam jo šeimą, nes visas lėšas pardavę šitą knygą mes siunčiame jo motinai į Ukrainą ir jos sūnui, kuriam ši knyga ir buvo rašyta, už tai vadinasi Tėčio knyga. Leidžiame tik tas knygas, kurias nuoširdžiai norime, šypsosi leidyklos įkūrėjos. Atsirinkti labai sudėtinga, todėl važiuojame į Bolonijos Frankfurto knygų muges, kur knygų vandenynai. Ko toliau, tuo labiau nevengiam tokių netgi gal skaudesnių temų. Pavyzdžiui, knyga, kuri pasakoja apie netektį. Tai yra pasakojimas apie berniuką, kuris važiuoja troleibusu ir ieško savo, kaip jau po to skaitytojas sužino, savo mirusios išėjusios močiutės lango. Ir šita knyga yra su paslaptim. Skaitytojas ir nežino, ar tikrai rado tas berniukas tą langą. Ar tikrai netgi gal ta močiutė, ar neišėjus, o gal ir ne. Žodžiu, lieka tokių paslapčių, kurios yra apie vaiko vidinį pasaulį. Prasidėjus karui Ukrainoje, Daivos rytai pasikeitė. Pirmiausiai atsiverčia Facebooką ir ieško draugės, poetės Katrinos pasisveikinimo. Labas rytas. Prasideda nauja diena. Bunda miltuotas miestas. Visur bobutės pirštų antspaudai, balkšva debesų tešla, prieš raketinės gynybos skydas. Kartok savo burtažodį, Katrina. Dobrogo ranku, dobrogo ranku, dobrogo ranku.
Gyvename didžiuliame pertekliuje taip pat ir knygų vaikams. Išlikti šiame versle reikia ne tik išmanimo, bet ir fantazijos ar savotiško įžulumo, bandant patraukti vaiko dėmesį visokiais niekučiais. Leidėjos iš karto apsisprendė, šį kartą šalia knygų nieko panašaus nebus. Tik tyla ir pabuvimas su savimi. Mamos kvepia virtiniais, puodė jų kvapo pilna. Mamos kvepia megztiniais, 100% vilna. Mamos kvepia suknelėmis, lūpų dažais ir laime. Mamos kvepia senelėmis, žylančiomis savaime. Mamos kvepia beribę, meilę ir daržo mėtom. Mamos kvepia kantrybę, raktais, kuriuos išmėtom. Mamos kvepia trapučiais, sviestu ir muilo putom. Dar telefono skambučiais, rūpesčių, kur bebūtum. Skaitykit knygas. Viso gero. Šiandien tiek. Tiesiog likite su 7 Kauno dienomis. Laidos naujienas sekite 7 Kauno dienų ir LRT Facebook paskyrose. Laidos įrašai LRT mediatekoje.